Akredituotas asmeninio ugdymo specialistas, kompanijos OVC Consulting partneris ir konsultantas Tomas Misiukonis parašė jau antrąją savo knygą Coachingo technikos, kurią išleido leidykla Vaga. Tos knygos idėja padiktavo mano pirmasis leidinys, kuris vadinosi Asmeninio ugdymo praktika vadovams. Tą knygą aš rašiau specialiai vadovams, specialiai organizacijoms, kurios nori įdiegti coachingo kultūrą pas save ir taikyti tai vadovai, kad taikytų tai savo darbe. Ir berašant pirmąją knygą, iš tikrųjų labai labai daug praktinių aspektų atsirado, kurių aš tiesiog fiziškai negalėjau sudėti vieną leidinį, nes leidinys būtų gavęsis labai didelės apimties, daug reikėtų skaityti, daug reikėtų ieškoti. Ir natūralu šitos knygos idėja ir buvo padiktuota to atveju, kad liko daug praktinių aspektų, kurie tiesiog nesutilpo į pirmą leidinį. Aš juos nutariau paversti tokią koncepciją, padaryti tokį kaip rinkinį, kur skaitytojai galėtų rasti įvairiausius pratimus, įvairiausias užduotis, kurias galėtų panaudoti coachingo praktikoje, vesdami coachingo pokalbius arba tiesiog dirbdami su kitais žmonėmis. Tai yra daugiau tokie praktiniai aspektai, kurių aš galbūt tiek daug nepaminėjau pirmajam leidinyje. Knyga pirmiausia yra skirta coachingo specialistam ir kitiems žmonėm, kurie dirba mokymo kontekstuose su kitais žmonėm. Tai yra lektoriai, treneriai mokymų, įvairiausi, tarkim, personalo departamentų vadybininkai arba kiti žmonės, kurie rūpinasi kitų žmonių tobulėjimo. Ar tai būtų organizacijos, ar tai būtų individualus lygmuo. Ir tai yra pirmiausia knyga jiems. Tai nėra saviugdos knyga, reiškia, aš jos pats paėmęs į rankas, ne visas čia pateiktas technikas galiu prisitaikyti savo. O tai yra knyga skirta, kad specialistas taikytų tai savo auditorijai, savo klientams, su kuriais jisai dirba. Tai vat galbūt būtų tokia tikslinė auditorija. O kaip skaityti šitą knygą, tai iš tikrųjų aš esu paėmęs coachingo procesą nuo A iki Z. Ir šitoje knygoje pateiktos technikos pratimai užduotis atliepia įvairias coachingo proceso dalis. Knygoje gausu tobulėjimą skatinančių klausimų, užduočių ir patarimų. Be to, kiekvienas jos skyrius apima atskiras konkretiems tikslams skirtas coachingo technikas. Jomis savo veiklą gali praturtinti mokytojai, dėstytojai, lektoriai ir visi, kurių darbas – ugdyti kitus. Tarkime, jeigu žmogus nori pasižiūrėti, kaip jis galėtų kitam žmogui susiformuluoti tikslus, kurių tas kitas žmogus galimai siekia, jis gali atsiversti šitą knygą ir tikslų skyriuje jisai ras tam tikras užduotis, tam tikras technikas, kurios padės tą padaryti. Dabar jeigu, tarkim, coachingo specialistas arba lektorius nori paskatinti kito žmogaus arba žmonių grupės kūrybiško mąstymas kažkokį tai, padėti paieškoti idėjų, paieškoti alternatyvių sprendimų, jisai atsvers kūrybiško mąstymą skatinančių technikų dalį. Taigi pagal coachingo procesą, žiūrint, mes galim matyti skirtingas coachingo technikas. Knyga yra parašyta paprastai ir aiškiai, tas man asmeniškai yra džiugu, nes aš norėjau paprastai ir aiškiai perteikti pakankamai sudėtingus dalykus. Coachingas – tai šiuolaikinis būdas padėti kitiems augti ir tobulėti. Knygoje autorius išsamei pristato ir praktiniais patarimais papildo pačias įvairiausias coachingo technikas. Tai tikslingas coachingo metodų rinkinys kiekvienam, kas kelia tikslus sau ir nori padėti jų pasiekti kitiems. Iš tikrųjų, diskusijos dėl paties žodžio coachingas yra, kaip čia pasakyti, netylančios. Ir netylančios jos dėl kelių priežasčių. Kad pats žodis yra kilęs iš anglų kalbos, iš to coach, veiksmažodis treniruoti arba coaching, treniravimas, ir reiškia būtent treniravimą, bet šiuo atveju kol kas iki šiol buvo bandymai šitą pavadinimą sulietuvinti, nesakyčiau, kad jie buvo sėkmingi, nes tai, kas buvo pasiūlyta iš tų žmonių, kurie rūpinasi kalba arba iš pačių coachingo specialistų, lietuvių kalboje mes neturime tokio termino, kuris vienu žodžiu atskleistų patį principą coachingo. Tai yra nepatarti, o užduoti klausimus, leisti žmogų daryti pačiam. Jeigu žmogus neturi jokios patirties dirbdamas su kitais žmonėmis mokymo kontekste, pavyzdžiui, vedant mokymus arba dirbant individualiai, tikrai perskaičius vieną šitą knygą arba bet kurią kitą knygą apie coachingą, jam tikrai nepavyks pradėti savarankiškos praktikos. Jis gali pabandyti su artimaisiais, gali pabandyti tai sau. Tokiam lygmenyje tikrai veiks ta knyga, bus naudinga, bet kad gauti visą naudą, ką aš stengiausi sudėti ją, tai reikia mažų mažiausiai nueiti į 2 ar 3 ar 4 dienų kursus, kur
žmogui būtų suteikta galimybė pasipraktikuoti ir realiai praktikoje tai panaudoti su kitais svetimais žmonėmis, kurių jisai nepažįsta. Ir kas be ko, jam reikėtų turėti teorinę bazę žinių, kuri leistų žmogui bent jau žinot, į kurią jis čia pusę eina ir ką jis čia bando padaryti. Tai taip, šita knyga yra pagalbinė, jinai galbūt padeda pasirinkti metodikas, pasirinkti metodus, kada galbūt tam tikrose situacijose ar coachingo pokalbiuose mes pritrūkstam kažkokių tai ėjimų ar užduočių, jinai gali padėti, bet vien šita knyga skaityta nepadarys coachingo specialistų. O taip pat knygoje aš kviečiu visus skaitytojus tikrai nepasikliauti vien tik tai to, kas ten yra parašyta, nes manau, kad coachingo specialistai, kurie jau turi patirties, jie taiko savus būdus ir galbūt jų būdai yra geresni, negu kad čia yra pateikti, nors aš juos visus esu išbandęs praktiškai. O trečioji knyga, iš tikrųjų, jinai jau yra planuose pakankamai senokai, jau esu pradėjęs procesą. Išduosiu, kad knygą darau ne vienas, o su kitu bendraautoriumi. Ir knyga bus apie darbo su auditorija arba darbo su grupe ir įvairiausius praktinius aspektus, kur žmonės dirbantis organizacijose arba vėlgi mokymų kontekste galėtų savo susirasti kažkokių tai įdomių praktikų, kurias jie galėtų pritaikyti dirbdami su grupėmis. Tai nenorėčiau sakyti, kad tai bus grupių coachingas, tai bus greičiau tokio darbo su grupe praktiniai aspektai.